Kur vyko pirmasis Eurovizijos dainų konkursas? Variantai Šveicarijoje, Austrijoje ar Švedijoje? Kažkuri šalis su Š raide. Tai, žodžiu, bus... Nors sakyti Švedija, bet Šveicarija. Daugiausiai kartų Eurovizijos dainų konkursą yra laimėjusi kokią vardą, žinai. Airija. Teisingai. Bum! Jau stebėjo. Pirmą kartą Eurovizijoje Lietuva pasirodė 1990. Antrais, ketvirtais. Norėjau sakyti arba penktais, arba antrais, bet... Nu, 95 buvo Aistė, tai jau 92 gal? 95. 94. Šiandien kai visą turėjom su tavo mūsų valstybę. Kokia? Australija. Austavinės. Tiesa ar melas, atlikėjęs kurioje dėsijas, dalyvavo Eurovizijoje ar nedalyvavo? Geras. Tiesa arba melas? Melas. Nepavyko. Nu tai va, man. Sandra, kai buvo atėjus, kad buvo įsilaugėjusi mergina. Kaip manai, kiek buvo tada metų, kai jis dalyvavo? 15? Kas sakė? 15, 10 ar 3. Pasakyk, ar buvo vieną atlikę arba grupę, kurios karjerą prasidėjo būtent Eurovizijos dainų konkursą. Ai, įsibėgėjo, Celine Dion, ABBA. Ir labai daug kitų. Konkurso niekuomet nėra laimėjusi valstybė pasirodžiusi, kurio numerio? Pirmu, Jeva. Wow. Labai... Gal pirmu, antru ar septintu? Taip. Niekada nėra laimėjusi. Antru. Jau kartų konkursų yra laimėjusi. Tricky question. Vyrai. Na, moteris. Moteris? Ir paskutinis klausimas. Danai Dvita Rytė ir Gustavas Sinkleras yra sumūkę vieną Eurovizijos rekordą. Tai yra būtent Bučinio rekordą. Kaip manai, kiek tuko į Bučinio? Kaip aš mačiau tą pasirodymą. 32 sekundės. Ei, o dabar jis. Vytis. Bet ten tada dar nebuvo laiko limito kažkaip, tai ten dainuoma. Aš išmontavo. Aš mačiau, tai atsilgas bučinis buvo. Kiek minutės gal netrūko, ne? Aš pasitiksiu ties vidurį, 53 sekundės. 32 sekundės. Super, iš 10-6 atsakiau. Iš 10-6 atsakiau.